Sveikučiai, nuo ryto kelionę į parodą avis aprengs ir pamaitins. Bet jiem ir 5 metai, tai nepamirškit. Pilna pintinės kardinumynų, avienos dešrų, giros. Važiuojam krautis keliauninkų. Va mano kolektyvas. Šitie va du aviukai važiuoja pas mane. Ar čia paršiukas? Gintauto Čimskio ūkyje užauginti tekseliai. Šitos avis pirmą kartą mato baltom galvom. Avis tai yra keista, jos bėga, avinas atėjo iškart primušt. Juodgalviai turi tą aršumą, hierarchiją savo rodyti, tiek seliai tai ne, va, draugeliai dviese, jie visur dabar ir varinės.
silpna paroda. Taip silpna, tai yra avininkystė Lietuvoje yra silpna. Rimtų avininkų galima ant rankų suskaičiuoti, kiek yra. Ir kol kas dar visi nerimtai žiūri į avininkystę. Bet tai laiko klausimas, kada atsisuks visi atsigręš. Nes tikrai perspektyvi šaka. Tik tai tam reikia laiko ir įdirbio. O apie pačią parodą, tai čia na, ne ką pasėsi paroda. Čia ne žmonės atvažiuoja parduot kuo daugiau, o tiesiog parodyt, ką augina, kaip augina. Ir tiek. Įsileistų čia visus prekybininkus, padarytų tikrai didelį. Bet tada būtų jau pardavimų, o ne tokia, kokia yra. Kodėl šitie mineralai? Todėl, kad jų pirmiausia tai yra konsistencija, struktūra, kaip kramtomos gumos. Jų neprisiryja daug, jie neišbyra ir nebijo jie nei saulės, nei lietaus. Va taip kybira pastatei ir avis valgo. Ir nebijokit pabandyt, pabandykit ir pamatysit, kad patiks jums. Jūsų avim patiks. Tiesiog ateina, pakramta, pavalgo jos vakare ir sveikos, gražios avis būna tada. Ateikit, žiūrėkit, ką duosiu jums. Ai, gardumėlis, taip. Vakar naktį dirbau ir pridirbau biškį. Panašu, kad linko ašis. Ir subirėjo guolis. Naktį taigi nesimato. Aš jis atsimenu puikiai, kad kainuoja 700 eurų. Not cool. Not cool. Užsimaišiau brūkštuvą, bandau. Žirnius bandysiu galabit kviečiuose, nes jų per daug yra, jie sužels ir iššus per žiemą, jeigu bus žiemą. Ir šiaip jie užstelbs kviečius, tai reikia juos. Ir vėl čia pilna grikių. Kas per augalas? Tai jisai šitam laukė užpernai buvo. Ir va, vėl pasėjau pajūdinį žemę ir vėl grikis auga. Gyvybingas. O pavasarį pasėjus, tai va, jisai jau iššala tada, jeigu per anksti pasėjai nuo pavasarinių šalnų. O va, jau taip, tai jisai auga ir va, ir ką tu nori jam. Nu, tai duosim per galvą su ergonu ir gal nudvės, o gal ir ne. Nu va, purkštelėjau. Tai tiek šiandienai. Trumpa diena, trumpas serialas. Apie vis gal ką nors. Ir patarimų nepasakysiu, aš jums ką augint, kokias veislės čia pagal skonį, pagal kvapą, jau čia jūsų pasirinkimas. Mano pasirinkimas buvo Lietuvos juodgalvės. Kodėl? Nežinau kodėl, nu tiesiog aš biškim toks patriotas gal.
O jas mišrinu ne genofondinę bandą su tekseliais. Tada labai skani mėsytė gaunasi. Tam kartui tiek. Prenumeruokit kanalą, laikykit video. Bandykit klaust. Gal atsakysiu, jeigu turėsiu ką. Iki. Apie visą žiemą, va tiek va įkyrėsiu su savo avim, žinokit. Tai dar kol kas, kol dirbu laukuose, to laukų darbai, visa žiema bus avių reikalai.